Seimo narys Raimundas Martinėlis, kur gerbiamas Seimo narys, nematau, galėtų ir mum pamojuoti. A. Sveiki. Visuomeninės organizacijos Tyzenhauzo paveldas atstovai Rita Kirstukaitė ir Gintautas Lungys. Kur esate jūs, mylėjai, pamojuokite. Taip, ir verslo klubo prezidentas Irmantas Tarvydis, taip pat su mumis. Bei Rokiškėnų klubo pragiedruliai prezidentas Vytautas Butėnas. Sveikas Vytautai, geros šventinės nuotaikos tau ir visiems čia susirinkusiems. Kiek man informavo, štai toks judėjimas ir jūsų vis gausės ir gausės tęsis iki pat vėlyvo vakaro. Mes jūsų čia laukime. Jūsų laukia įspūdinga šventinė programa. Iš tikrųjų, yra toks geras žodis, puikiai subalansuota visiems skoniams. Patikėkite manimi, na, skelbimų mačiau daug, nieko pasakoti kol kas ir anonsuoti dabar neketinu. O noriu pakviesti ir jūs visi pablokit ir palaikykit miesto šeimininką, tarti sveikinimo žodį. Mylėjai, Obelius seniūnijos, seniūno pavaduotoja Aldona Žėkinė. Obeliečiams, svečiams, garbiems svečiams. Labas vakaras. Vėl rugsėjis, vėl parasparniai, vėl obelinė ir 510 obeliams. Linkiu jums visiems geros nuotaikos, gero oro šiandien. Geros nuotaikos ir dar geresnio oro rytoj. Ir svečiams linkiu namo parsinešti kuo nuostabiausius įspūdžius. Gražios šventės visiems. Ačiū Jums, mėla Aldona, Jums taip pat gražios šventės, kuri tęsiasi jau antrą dieną. Šiandien yra pagrindinis vakaras, koncertų vakaras, įvairių grupių pasirodymai, bet man teko skaityti vakar programą, nu žinokit, iš tikrųjų, jūs turite ką veikti, nežinau, ar mokate to džiaugtis. Ar mokate džiaugtis to, ką turit? Šitoj šventėj turi ką veikti žvėjai, turi ką veikti tie, kurie irkluoja valtis, turi ką veikti tie, kurie mėgsta krepšinį, smiginį ir taip toliau, žinokit, skaičiau ir gerėjusi. Dėl ko esu čia, pats šį vakarą esu taip pat augęs, mokęsis, įsimylėjęs ir visą kitą veikia šia, obeliuose, nekur kitur. Gerą grįžti čia, gerą grįžti namo, esu vienas iš jūsų, taigi išveskime visi kartu, mėla, kas tiek laiko, netaip jau tai vis grįžti čia ir matyti štai tokius linksmus, gerai nusiteikusius žmonės. Na, o dabar, kadangi paminėjau svečius, noriu, kad jie pakiltų čia į sceną, gerbamas merė, Lietuvos Respublikos Seimo nary, gerbiamas Raimundai, visuomeninės organizacijos Tyzenhauzo paveldas atstovai Rita Kirstukaitė ir Gintautas Lungys, taip pat laukiami čia scenoje. Verslo klubo prezidentas Irmantas Tarvydis, taip pat, mielas Irmantai, kviečiame jūs čia pakilti mūsų sceną ir Rokiškėnų klubo pragiedruliai prezidentas Vytautas Butėnas. Visi jūs laukiami čia scenoje, laukia jūsų šventiniai trumpi, jautrus, nuoširdus palinkėjimai šiai publikai. Taip, mėlyje, kol kas mes turime oficialią dalį, neišvengiamą, labai svarbi, labai reikalinga, o paskui jūsų visų laukia, na, nuostabus šventinis desertas. Taip, paklojame mūsų svečiams, matau, kad jie jau pasirengė pakilti čia, kviečiame į sceną. Merė, sveikinimo žodis. Labas vakaras, sodeliai. Labas vakaras, svečiai. Per pastarąsias kelias savaitės teko įsitikinti, kad obelė yra nuostabus miestas, nuostabus žmonės gyvena čia. Tad ir linkiu jums kuo daugiau bendrystės, kuo daugiau bendraut tarpusavyje. Daugiau bendraut tiek šeimose, tiek su artimaisiais, tiek su kaimynais. Gražios šventės jums, obelė. Labą dieną, obeliečiai, obelinės organizatoriai, svečiai, dalyviai. Labai gera būti kartu su jumis. Obeliai tikrai padaro tokį didelį, grandiozinį renginį per tris dienas.
iki 20 renginių per 3 dienas. Labai džiaugiuosi tuo. Sveikinu visus. Labai dėkui ir bendruomeniai, kurie organizuoja tokias šventes. Tai visiems geros nuotaikos, geros šventės ir obeliai. Aš dar galvoju, kad yra vienas iš tų miestelių, kur netgi ir rajono meras Ramūnas Gadeliauskas savo kabinetą buvo perkelęs kuriam tai laikotarpiu. Tai tikrai didžiulė jums tokia privilegija ir tikrai sėkmės jums visiems. Geros šventės, geros nuotaikos. Sveiki, gerbiami obeliečiai. Man jūsų žemė nėra svetima. Aš kilęs iš šių kraštų, gimęs Lukštuose, mano senelė gyveno Audronių kaime. Po ilgų metų aš sugrįžau į Rokiškį ir tapau Tyzenhauzų paveldo organizacijos nariu, tai yra visuomeninė organizacija, kuri rūpinasi istorinio paveldo puoselėjimu, išsaugojimu ir garsinimu Rokiškio krašte ir visame pasaulyje. Mes labai laimingi, galėdami jums įteikti labai seną žemėlapį, tai yra 1887 metų obelių dvaro žemių priklausiusių Augustinui Robertovičiui Mongravijui geometrinio plano fragmentas. Dovanoja jį mūsų organizacijos vardu, dovanojame seniūnijai ir visai bendruomeniai, o šį planą mūsų organizacija darydama didelius žygius, rado Kijevo valstybinėme archyve. Tad jis labai retas ir unikalus. Norime pakviesti seniūno pavaduotoją ir teikti. Mylėjai, palaikykime plojimais. Istorinis momentas, iš tikrųjų archyvinis, reikalaujantis pastangų. Ačiū Jums už tokį unikalią dovaną. Na, o dabar, mielas Vytautai, labas žodis tamstai. Sveiki, obeliečiai, su gimtadieniu, su jubiliejum. Mes dar nesitikėjau, kad kažkada teks stovėti į šitą sceną. Bet dabar, tai sveikinu obelius tokio jubiliejum ir kaip Vilniaus Rokiškėnų klubo pirmininkas ir kaip obelietis, pirmiausia kaip obelietis. Obeliai moka švesti, jie tai įrodė jau 15 kartą. Įrodys dar kartą. Puiku, gero šventės tavo obelietį ir visiems, kurie yra čia. Jie bet kokiu atveju šį vakarą tampa visi be išimties obeliečiais ir niekaip kitaip. Mylėjai, šveskime, mūsų renginys kol kas tik įsibėgėja. Yra oficialioji dalis, sveikinimai. Išklausykime ir kitą garbų svečią. Labas vakaras, obeliečiai. Verslo klubas Rokiškio nori pasveikinti su gražiu jubiliejum 510 metais obelinio. Ir labai gražu pasižiūrėti, tai gal vienas rimčiausių renginių Rokiškį, komercinį. Nes visi sueina, bilietukus nusiperka, labai viskas gražu. Ir norėčiau pasveikinti jūsų vieną labai aktyvų narį bendruomenės, Virgį Pupelį. Nes mes verslo klube dažnai išgirstam daug problemų, daug visokių sprendimų ir taip toliau. Tai mes nupirkom tą progą obelių vėliavą ir norėčiau padovanoti. Jį tai prašom į sceną. Garsiau, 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 palaikom! Palaikom mūsų šviesulius, žmonės, kurie kuria čia ir dabar obelius. Tai yra ne istorija, tai yra dabartis, kažkada tai bus istorija. Ačiū Jums, ačiū mylėjai. Na, ir žinau, kad dar meras nori šį bei tą pasakyti. Gerai. Noriu teikti Rokiškio rajono savivaldybės padėkos raštą Zitai Sparnavičienei už nuoširdų ir aktyvų indėlį obelių miestelių kultūrinių renginių organizavimą, prasmingą visuomeninę veiklą ir senolių klubo aktyvinimą. Kviečiu gerbiamą Zitą į sceną. Ačiū Jums labai už tai, ką darote. Mėla Zita, žinokit, jūs per tvorą gal nešokit. Patarčiau aplinkui, taip kaip visi žinokit, jo čia toks yra garbės ratas. Jis neveltui sugalvotas, jis tęsiasi pakankamai ilgai, o tai padaryta tam, kad būtų kuo daugiau plojimo.
Mėlyje, palaikykime tuos, kurie kūrė ir puoselėjo obelius. Žinokit, jei energijos matau nepristiks, čia toks savotiškas testas. Tai matom, kad tikrai energijos įvalės. Vienas į tą, oi taip, rateliu. Jau įpusėjo distanciją, liko labai nedaug. Taip, paplojame, pasitinkame ir žinoma, padėkojame. Padėka iš Rokiškio rajono mero rankų. Jums vienas į tą. Gal nori kažką tarti, žodį, ar dabar atsikvėpti pirmiausia? Jo, pirmiausia atsikvėpti, paskui galima bus tik žodį tarti. Taip, jūsų mojimai, vienas įdavys nepabėgite. Ačiū Jums. Geros šventinės nuotaikos. Būkite čia kartu su mumis, mūsų laukia puikus, įspūdingas vakaras. Jūs patys neveltui prisakėte įvairiausių pagristų ditirambų ir pagirimo, tad niekur geriau. Šį vakarą kaip čia nėra niekur Lietuvoje, mėliai. Ar taip? Taip, visi važiuoja čia, visas Rokiškio rajonas, Panevėžio apskritis ir taip toliau, netgi iš Vilniaus. Na, o dabar dar vienas momentas čia oficialiojoje dalyje. Labai svarbus. Šis miestas, skendintis žalumoje, didžiuojasi savo tradicijomis. Kultūra, nepaprasto grožio gamta, o svarbiausia kuo, kaip jums atrodo, mėliai, kuo labiausiai didžiuojasi obeliai? Kuo? Zida, ateikit. Taip? Žmonėmis. Akurat, mylėjai, niekaip kitaip, o tik žmonėmis. Tai yra tai, kas yra vertingiausia ir nuostabiausia. Jumis visais, kurie kūrėte šių dienų obelių miesto istoriją. Obeliečiai turi labai gražią tradiciją. Miesto šventės metu pagerbti pačius iškiliausius, šviesiausius, ženkliausių darbų obeliams ir Lietuvai nuveikusius žmonės. Tad dabar į sceną norėčiau pakviesti obelių krašto garbės piliečius. Mylėjai, negailėkite plojimų šiems žmonėms. Aidint jūsų plojimams į sceną kviečiu. Irmantą Kubilių, Romą Kondelį, Alfredą Viktorą Gaudzę, Donatą Smalinską, Aldoną Žiekienę, Aldoną Svarnavičienę, Rimvydą Pupilį ir Eleną Zalogaitę. Mylėjai, visus jūs kviečiame čia pakilti. Tai yra tie žmonės, kurie yra jūsų krašto garbės piliečiai, kurie puošia ir kuria dabartinius obelius, prisideda prie įvairių renginių sumanimo ir jų įgyvendinimo. Tai nėra toks paprastas, kaip galėtų pasirodyti iš pirmo įspūdžio darbas. Tačiau tai pavojame ir pasitinkame. Obelių krašto garbės piliečiai, jums jūsų dėmesioj. Ar mes turime jūsų tik tokį puikų tercetą, o kur daugiau? Jūs atstovai, taip? Kiti užsijėmė veikloje, sako. Gerai, tai dabar kėlės į sceną, mėlėjai. Jūsų plojimai. Obelių krašto garbės piliečiams. Kėlės čia į sceną. Romui Kundeliui. Taip, tik prašome. Prašome ir čia į sceną. Romui Kundeliui, Aldonai Žekieniai ir Donatui Smalinskui. Mylėjai, trumpą, jautrų sveikinimo žodelį. Pradedam nuo Romo, jeigu galima. Aš, tu ir obelė. Supratot? Puiku, trumpą, nu be galo jautrų, jautriau nebūna, žinokit. Į tris žodžius tiek prasmės, ką jūs galvojat. Aldona? Aš jau perduodu Donatui. Sveiki, gerbėmėjai, sveikinu jūs su didžiulė ir gražia obelių švente. Ir noriu palinkėti, kad jaustumėtės, jo gyvenate pačiame gražiausiame krašte. Ačiū, mėlėjai. Aš, Aldona, žiūrėkit, man reikia pažado, kad tų žmonių, kurių nėra čia ir dabar, bet kuriuos aš išvardinau, juos mažų mažiausiai gėlės ir apkabinimai pasieks. Taip, puiku, ačiū. Nesvarbu, kad jų čia nėra, bet jie yra čia kartu su mumis. Kaip ir sakė Romas, aš tu ir obelėje. Tai reiškia, aš viduje visada obelėtas. Taip? Ačiū Jums, ačiū gražios šventinės nuotaikos mūsų garbės piliečiams. Nepabėgite, dar nepabėgite, nes dabar mūsų laukia
labai gražus momentas. Šie žmonės praėjo tam tikrą procedūrą ir tapo štai šiais, parodykit. Labai gražus ženklas. Čia medalis. Obelių garbės pilietis, ordinas. Ordinas, vat štai taip. O kas dekretus čia išrašo ordino? Sakykit. Yra komisija, supratau, tai dėkojame tai komisijai. Turime šių metų garbės pilietę, kuriai visi, na, tikrai labai labai nuoširdžiai paklosime. Tai yra ypatingas momentas ir aš dabar noriu paprašyti, kad įneštų Obelių krašto garbės piliečio vardo regalijas. Vėliai papuojame. Taip, aš jau matau, bet aš prieš pagarsindamas noriu truputėlį papasakoti ir pristatyti žmogų, kurį netrukus čia pakviesime į sceną. Jeigu jis supras, apie ką mes kalbame, kviesime jį artėti čia prie mūsų. Tai yra pedagogė, tautodailininkų sąjungos Rokiškio skyriaus narė, sertifikuotų tautinio paveldo produktų, langų, užuolaidų, tradicinėje matininkė. Senojo perkimo amato puoselėtoje 2001 metais parengė pirmąją visuomenę pendrių parodą. Ne, mylėjai, tai ne tas žmogus, kuris rengtas mūsų. Tai deja, bet šį kartą ne jis, bet leiskite man tęsti. 2001 metais parengė pirmą personalinę perkimo parodą Obelių bibliotekoje. Vėliau dalyvaudama pleneruose, rengdama parodas, Obelių kraštą garsino ir dabar tebe garsina kituose Lietuvos miestuose ir užsienyje, Baltarusijoje ir Turkijoje. Šiuo metu Obelių garbės pilietė skelbiama Gita Kolosovienė. Jūsų aplodismentai! Tai šiek tiek laidino, bet žinokit, mes darom tokį garbės ratą. Štai, keliaujam. Tai va, cita, padėkite jūs gerai šiek tiek. Atlydėkite mūsų garbę nominantę ir laureatę. Taip, ir apdovanojimą ordiną įteiks, pakabins pirmasis Obelių krašto garbės pilietis. Kas jis yra? Kas? Be abejo, Romas Kundelis. Prašome senos vidurį, prašyčiau senos vidurį. Šiuo metu Obelių krašto garbės pilietė pirmiausia pasirašo knygoje. Taip, labai dreba ranka. Taip, čia nesituosiu, ką Romas sakė, ką reikėjo padaryti, nesakysiu garsiai. Taip, pasirašome. Na ir dabar prašome čia iš scenos vidurį, aidintus plojimams. Šilčiausi plojimai, palaikymas ir padėka 2019 metų Obelių krašto garbės pilietei Gitai Kolosovienei. Jūsų plojimai! Taip, į tą gražią obelų žiedų krūvelę. Mes įrašome dar vieną nuostabų žiedą, žiedlapį, gerbiamą Gitą. Ir dabar, žinoma, paprašysime tarti keletą žodžių. Parodą Obelių miesto bibliotekoje.
Bėgo metai, tikslai keitėsi, bet niekada net nedrįsau pagalvoti, kad būsiu šitaip įvertinta savo gimtajame mieste. Noriu į pagalbą pasikviesti savo vyrą, Viktorą, ir padėkoti jam ir savo visiems šeimos nariams už didžiulį palaikymą, nes kol karpinys pasiekia žiūrovą, tikrai prisideda ne tik mano rankos, bet dar ir kiti žmonės, kol jį įrėmina ir sutvarko, tai kaip reikia parodą. O atsidėkodama, labai norėčiau šalia savęs pakviesti Obelių miesto seniūną, mūsų merą, Ramūną Gadeliauską. Ir įteikti savo pačios iškeptą duoną. Taip, matau, kad magnetukai originalūs, vienetiniai, oi, puikiai, nuostabiai, karpinys ir užrašas Obeliai. Štai toks, magnetukas apičiai, prašau toliau. Ačiū. Taip, ačiū jums visiems, mėlyi, ačiū nuostabiam vyrui, kuris taip kukliai stovi, bet aš manau, ne kukliai prisideda ir padeda šioje nuostabioje veikloje. Mėlyi, aš dabar noriu. Gerai, dabar tiek žinu, ar yra norinčių pasveikinti vėl nominantę, laureatę šių metų, ar yra norinčių pasveikinti? Ateikite čia, mėlyje, ateikite čia, nes laikas čia ir dabar tam yra skirtas, būtent dabar. Taip, mes visi pabūnam, pasidžiaugiam kartu su jie scenoje ir laukime tų, kurie nori pasveikinti. Paklojam, palaikom, mėlyje, mums reikia pozityvo fono, mums reikia geros muzikos ir mes laukime tų, kurie
Noriu pasidalinti savo džiaugsmu, savo sveikinimais, savo gražiais žodžiais su šių metų Obelių krašto garbės pilietė. Vėlai nesimūkinti ateikit, šiandien senos vidurys, pats priekis, pati garbingiausia vieta priklauso jums. O sakykite, kiek metų užsiimate ir kuriate grožį, taip ir garbėjote? Kiek metų? Opa, jau 20 metų kūrybos, taip iš tikrųjų, mato, kiek yra vieta indėlio ir darbo. Ir žinoma, kad tokie dalykai visada atsiperka ir anksčiau ir vėliau grožis buvo, yra ir bus pastebėtas bei vertintas. Labai smagu už jus, labai džiaugiuosi, nuo širdžiai sveikinu. Na, dabar sveikinimo žodžius, nors tie, kurie nori tai padaryti, prašau. Dėkojame, paplojame, negailime plojimo. Taip. Mėlagyta, šičiausi, nuošičiausi sveikinimai nuotą nušiečiu tau. Būk sveika, energinga, kūrybinga. Linkiu tęsti pradėtus darbus. Taip, ir kas dabar? Kas dabar ateina sveikinti? Kuo jūs vardu? Rasa ir Rimas, čia kvartetas jūs. Taip, palaukite, jūs gal dainuosi, dabar kokia daina. O, galim, kveikia. Palaikykit mano kol kas. Čia ne tokio scenarijų, ateikit čia. Ateikit arčiau. Pirmo žodis, tada daina. O daina bus? Bet dabar, puiku. Labai šilti, labai nuostabų žodžiai iš viso širdies. Ne, nu, vat su ta daina taip kažkaip tai, jo, nu, gal vakaro eigoje, gal kažkur privačiai matyt. Ir žinokit, mėlėjai, scena nebūna taip dažnai, tokia didelė ir tokia šventinė. Vytau, pala, tu čia taip tyliai, ramiai, ne, nieko panašaus. Aš mėgstu tyliai, bet nuoširdžiai, taip. Gerai, ačiū tau, ačiū sveikinimus. Na kągi, jeigu tai jau visi sveikinimai, mielas Romai, gražinkite scenarių man, ačiū. Dar kartą, plojimai mūsų žiedams, mūsų žmonėms, kurie kūrė, puošė ir kurs toliau obelius. Lai jiems nestinga energijos, lai ta amžina meilė savo kraštui niekada neišblėsta. Mielieji, ačiū jums ir kuo geriausios kloties. Jūsų plojimai. Štai taip, oficialioji dalis jau atkeliavo į pabaigą, mes pagerbėm žmonės, kurie prisideda ir kuria ir puošia ir toliau bebėjonės tą darys šį kraštą. O dabar noriu paskelti ir padėkoti pats laikas įmonėms, žmonėms, kurie prisidėjo prie šios šventės. Tai yra uždaroji akcinė bendrovė statybų kodas, taip pat uždaroji akcinė bendrovė Ramonas Džym. Uždaroji akcinė bendrovė Švara, uždaroji akcinė bendrovė Sandulė, individuali įmonė pas Aldona, uždaroji akcinė bendrovė Svaita, parduotuvė Aibė, uždaroji akcinė bendrovė Bajorų Žuvis, uždaroji akcinė bendrovė Rokiškio Sūris, dėkojame Lašų Duonai, Ilzenbergo ūkiui, individualiai įmonėjai Gėlinėlis. Taip pat žinoma dėkojame informacijos sklaidos rėmėjams. Tai yra informaciniai rėmėjai, gimtasis Rokiškis, Rokiškio Sirena, intelektualūs kompiuteriai. Taip pat Lietuvos Respublikos Seimo nariams, Jonui Jaručiui, Raimundui Martinėliui, Obelių krašto ūkininkams ir kitiems labai geriems žmonėms. Ir žinoma Rokiškio rajono merui Ramūnui Godeliauskui. Ir dar turiu
labai tokį slaptą, jau nėra slaptas, tuoj jį paskelbsiu, rėmėjų sąrašą, kurį taip pat, na, noriu paskelbti. Štai, jis skamba taip, dėkojame gerbiamam Gaučiui, taip pat Jonui Smalinskui. Sauliau, nežinau, ko tu, kokia tavo pavardė, bet dėkojame ir tau. Būdamui taip pat, ačiū mažiūrius. Taip pat gerbiamam Šalinskui, Valiuliui, Dainiui Lūžai, Daliai Lūžieniai, Raimondui Kugrėnui, Tomui Stainiui, Povilui Rageliui, Kestučiui Vanagui, Vidmantui Daščiorui, Šarkam Biškiui ir Kestučio Svarnavičiaus žmonai. Tai mėlėjai, pamokime jiems, visiems padėkokime. Netrukus, dabar turime šiek tiek nedidelę pertraukėlę ir tuomet jau sutiksime ir pradėsime mūsų koncertinę dalį. Dabar laikas pabendrauti, laikas apsikabinti, galbūt apsilankyti mugėse, dar turime šiek tiek laiko ir netrukus susitiksime koncertinėje dalyje. Thank you.
Thank you.
žiemai. Jeigu ateinate vaikai, tai apsirūpinat visą žiemą, žinokit. Į parduotuvę tik ką nors iš kubelių pusėse. Tiesos, ai tiesos bus? Nebus tiesos. Ai lašiniukės nusipirkti. Bet visą kitą turėsit. Nu, ne, nu, prizai tai unikalus. Čia tik šios šimtas minutų. Gerai, kas dar? Tai tiek, ačiū Zita, ačiū. Tikrai, kas susidomėjote, rytoj būtinai, būtinai apsilankykite. Na, o aš jūsų kraštietės noriu priminti pavardę, kurią pamiršo Zita, tai yra Valentinos Trungytės Baltuškienės. Siuvinėtų paveikslų parodos, rytoj jūsų laukia atidarymas, jį vadinasi Svajonių takais, o atidarymas ir susitikimas su autorė vyks 14 valandą Obelių Laisvės kovų istorijos muziejuje. Taigi, štai tiek visko jūsų laukia, rytoj, na, dabar grįžtame čia, į šį vakarą. Mes švenčiame Obelių miesto 510 gimtadienį, ar taip? Mėlėjai, jūs pasiruošę sutikti pirmąją grupę. Na, aš tikiuosi, kad jūs būsite daug aktyvesni ir tuomet, kai pasirodys ši grupė, į sceną kviečiu trijų vaikinų pop muzikos grupę, kuri debutavo 2019 metų pradžioje ir muzikos gerbėjams jau pristatė 4 dainas. Nemažai kitų atlikėjų koverinių kūrinių. Jų debutinis kūrinys Ledinė Pana jau yra perkopęs net 1 200 000 milijonų perklausų. 1 200 000 perklausų skaičių internete. Na, šiek tiek padidinau, bet aš manau, kad pasieksite ir tą skaičių. Taigi, tai įspūdingi skaičiai kaip naujai muzikos grupiai. Kitos išleistos dainos taip pat yra puikiai žinomos ir populiarios. Taip, kviečiu jūs arčiau. Mes pradedame koncertinę dalį Obelių miestui. 510, jūsų čia bus daug daugiau nei 510. Gero vakaro. Ir leisite pakviesti scenoje 3 Bergužiai! Thank you.
Bičiuliai, žmogą galit trigubai garsiau! Vykiausite! Dabar mes tikrai atvažiavome į nuostabią gražią šventę. Turėsim nuostabų vakarą, nuostabų laiką ir tankius tankius šokius. Na dabar, kolegos mėgėjai, pradėkime užbėgti tokią vieną seną ir gerą patarlę. Senos dainos! Geros dainos! Čia visi žino puikiai. O jau tekstą moka visi tikrai. Pasimokysim ploti iš pradžių, gerai? Prisigėrę, prisigėrę, bučinių, pavirosim, pavirosim, mes abu, nuo beprotiškų jausmų, atsipūtę, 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 atsipūt
žaidimų. Prisigėję, prisigėję bučinių. Pagiriosim, pagiriosim, nes abu. Nuo beprotiškų jausmų. Atsipūtę, atsipūtę, tuo metu. Prisigėję, prisigėję bučinių. Pagiriosim, pagiriosim, nes abu. Nuo beprotiškų jausmų. Atsipūtę, atsipūtę, tuo metu. Prisigėję, prisigėję bučinių. Pagiriosim, pagiriosim, nes abu. Todėl mes, grupė Damužėliai, būtent apie tai ir dovanojam vieną dainą. Pabaigosim rankutėm, bičiuliai, gerai? Pabaigokit, parodyt, kiek čia jūsų daug. Šaunuolėm! Thank you.
pačiu naktį tobuliausia. O jeigu po šitokios dainos ateina toks momentas, kai norisi, kad per skruostą nurėdėtų tokia mažytė, mažytė krištolinė šarėlė, tai mes, grupė, norim jiems palinkėti, kad jeigu taip atsitiks, jeigu ta šarėlė ir nurėdės, kad tai būtų tik džiaugsmo, ir jeigu nurėdės iš liūdėsio, tai būtų paskutinį kartą. O visi, kurie prisėjo, pasirašim dabar tai drypsim, gerai? Yeah.
Padarykit triukšmą, kas žino dainą, tarkim, apie Eglę? Gerai, kas žino dainą, tarkim, nu kolega, padėkit, kokį nors variantą. Margarita, tarkim. Ir dar vieną tokį variantą. Gerai. Inga. Tikrai yra abinokiškai, ar ne? Bičiuliai, o mes vieną vakarą susėdom, prie didelio padėlio žmonės ir pagalvojom. O jeigu paimus yra žiniausia vardą žadinti, įdomus vardas, nesakykite, tikrai įdomus. Todėl prisėdom, parašėm ir dovanojom šiandien. Ir visam pasaulyje Lietuvos žadinti! Nu, papasakot visą tą istoriją, žmonėm bus aiškiau. Kamilė, kviesi, man būtų.
mėlyjei, nors kol mes kadangi policijai, nors kol pakatvėjom. Ten tokia gražia, gražia mergaitė sutikau. Labas aš jį pasakiau, nei šodžio nepratėlį, įsivaizduojat? Jinai kažką ten savo kalba, ir aš taip man tukti galvą, ar galėtų mane pamokyti bent dviejų žodžių iš savo kalbos? O kokių žodžių gal nesakom, padarom surprizą? Gerai, parodom, surprizas. Pasimokom kalbos. Važiuojam. Thank you.
Bičiuliai, kadangi mes esam ganėtinai dar šviežiai reguliuojantį tokią grupę, pirmas mūsų sezonas buvo labai įtemptas. Mes važinėjom po įvairius miestus, miestelius, kaimelius, ne šiaip sau. Turim tokią labai labai svarbią ir ypatingą misiją, mes ieškom savo pagalbinio choro. Ar norit pabandyti? Nesupratau, ar norit? Ar dabar nesupratau. Bet, kaip žinia yra, choras negali būti geras be... Repeticijų. Be repeticijų, teisingai. Todėl, žiūrėk, labai paprastas pratimukas. Lukas dainuoja. Ar šnekėčiau, ar tylėčiau, įsiliečiau, ar kentėčiau. Ir jų šitoj vietoj visi garsiai dainuoja. Vis tiek blogai. Paprasta? Labai man atrodo. Pabandom visi kartu, Lukai. Ar šnekėčiau, ar tylėčiau, įsiliečiau, ar kentėčiau. Jūs! Vis tiek blogai. Super, bet galit trigubai garsiau. Kad ir kokią gėlę neščiau, kad ir kokį tortą kepčiau. Vis tiek blogai. Super, tik per dainą trigubai garsiau. Jis visą laiką važiuoja daug kilometrų.
iš Kauno ir paklausiu tokį vieną klausimą. Eilinį kartą aš tave pridaviau, ne? Aš esu pradovinį, kur tu lenki. Taip, aš tikrai esu mokėtis myliu savo miestą, bet tai nereiškia, kad mažiau myliu įvairius kitus miestus ir miestelius. Nu taip, ką tu pasakyti? Nu, o kaip tu jautiesi, kai nuvažiuoji 160 km nuo Kauno ir paklausi, ar čia yra kauniečių? Aš negaliu susilaikyti, žinok, aš visą laiką paklausiu, ar yra čia kauniečių? Tai gerai, kad yra, nes buvo kurniera, žinok. Vienas rankas tikrai nepakeli iš Kauno. Klausyk, tai dabar aš sudėjau, ne? Nu dabar jau klausyk. O tai jau dabar manau klausyk. O tai dabar jau klausyk kaunietį, klausimas tau. Ar turi valtelį šį? Tikrai turiu, taip. Guminė. Guminė. Taip, guminė. Puikiai, puikiai. O klausyk, čia dabar matom daug žmonių. Ar į tą valtelę visi sutilktų pas tave? Visi šitie žmonės pas mane į valtelę. Nu? Aš manau, kad sutilkti sutilktų, bet turėtume plaukti tik vieną kryptį. Nu, žinai kur? Žemyn! Upė! Bičiuliai, čia daina ne apie Kauną, čia daina, kuri yra visų širdyje. Įkvėpkit orkoną, pasiruoškit ir dainuokim kartu. Jis, kadangi yra mūsų geras draugas ir bičiulis,
Ir kadangi Lukas visą laiką kenčia nuo mūsų nelaimingų tų meilių pavadintų, ar ne? Kaip jis tau pasakė vieną dieną? Nu, sako, Lukelį nenusimink, nes jeigu nemylė... Ir nemylė! Oi, nemylė, nekarei, na-na-na-na-na, jei išėjai ir neparei, na-na-na-na-na, man kad tada žinok tikrai, žinok tikrai, labai gerai. Thank you.
Я не знаю, что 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 я не знаю,
aš jau labiausiai girčiu šaukinti. Žinai, kai mano balsas šiandien. Čia du žmonės. Nu gerai, patampykim jums žmonės. Patampykim. Vos. Pirmiausia balsą čia girdžiu. Visų ledinių palių! Gimtadienio metinių proga. Iš tikrųjų,
Aš manau, šie žmonės, kurie čia susirinkė, yra tikrai be galo laimingi gyvendami tokiame gražiame ir nuostabiame miestelėje. Todėl palinkėsim tik vieną. Būkit visada laimingi! Ačiū! Žinot, man neklausom jūsų paskutinės dainos. Dar va, toks ir dvi eilutės kilo taip. O jeigu būtų, jūs galėtumėt pakoreguoti šią dainą šiek tiek. Aš pasakysiu kaip. Iš obelų pana. Ne, panašiai, bet ne taip. Pavyzdžiui. Obelinė pana, obelinė širdis. Mes jau atrodo, grįšiu namo, perrašysim visą tekstą, žinokit. Gerai, ačiū jums, mylėjai. Ačiū jums, mylėjai. Mylėjai, labai įdomu, gyvenime mes turime nemažai dalykų, kurie tiesiog atrodo tarsi savaime, bet labai gražiai tarpusavį dera ir susirašę. Mes turėjome tris bernužėlius, netrukus išvysime tris nuostabias merginas. Jos turi solidžią patirtį scenoje, vakarėlius jau seniai iškeitė į laiką su savo šeimomis. Bet nepaisant nieko, jos tokios pat žavingos, linksmos ir nepakartojamos. Jūsų visų dėmesioj, 6, 9, Angela!
su tokiu ženkliu gimtadieniu jau tokie suaugę esate iš tikrųjų. Ar daug čia vietinių obeliečių? Obeliečius? O visi kiti svečiai? Mes irgi svečiai. Na tai jau gal yra čia ir super mergaičių? Išvėkime visus super mergaitės atsiliau, O ten gale yra? Va, super. O super vyru yra? Nu tai dainuojam, važiuojam toliau. Super mergaitės kuojam. Thank you.
širdyje. Vardu kiščia jūsų esančių jaučiat meilę širdį. Pakelkit rankas, kas myli. Nu, nebūtinai vyra galima gimtinę mylėti. Šunį dar mylė. Mama. Mama, kas myli mama, pakelkit rankas. Va. Kas myli tėtį. Va. Tai va. Kas myli savo vaiką. Už tą meilę tyrą. Apsikabinkit, pasibučiuokit. Oh,
padarysim tvarką. Žaidimą pažaidys. Žaidimą. O, gerai. Gerai, tai kad jūs tokie tylus, mes norim jūs išjudinti. Aten galiorka mane girdi, kur kybinus perkat. Ir tie, kurie sėdi, priekis, pažiūrėkite galą, koja ten stovi ir nieko nereikia. Pamojokit nuogas mane girdit. O, o, prašau. O čia visi girdit? Prašau. O, ne, ten toli visi girdi pasirodo. Girdi pasirodo, viskas gerai. Tai va čia esantis yra dešinieji, patys nuostabiausi, geriausi, triukšmingiausi. Nuo čia, nuo čia ir į šitą laisvę. Reikia labai garsiai šaukti, trypti ir daryti triukšmą. Tai dešinieji, 3, 4. Repeticija čia tokia šaukia. Bet reikia paaiškinti, kad vat nuo čia į kitą pusę, čia, vat iki čia, yra viduriukas. Čia mes rungtynės, mums reikia būti garsiausiai. Kairieji. Čia kairieji, tik kai šauks dešinieji, viduriukas ir kairieji, jūs nepadėkite jiems. Jūs geriau paklausykit, kaip nereikia daryti. Tai dešiniai dabar susikaupėm ir parodom pavyzdį. 3, 4. Pirmas 3 eilės. Nu puikiai. O ten kibiniukai. Pamojuojam. Kartu būna. Visi kartu, kartu odeliai. 3, 4. Va, kad tie šunai. Dabar tu sijoksi. A gerai, kairieji, dabar parodom, kaip reikėjo rėkti, teisingai. 3, 4! O galas užmygo. Tuo metu. Tu galas vieną, aš nežinau. Sakau, prisijuoksiu. Tenki vynai kokūstai, nu ko tu galvoji, jie šaukščia, tai tave žiūrė. Aš manau, kad jie tavo obelių dėktinę kad nors. Sau. Gerai, tai dabar viduriukas, centriukas, parodom, kaip iš tikrųjų reikia šaukti. 3, 4! Nu, dabar ten prikibinau, va ten, va visi. Visi tie tegau pašaukti. Taip, priekis tyli, o šaukia dabar visi tie, kas ten, va. Dalioka! 3, 4! Neblogai, neblogai, yra gyvų. Tai ką, važiuojam? Tuts, tuts. Tai judėsim, mobeliai. Sutemo jau drąsiau. Ar pajudės? Yeah.
kitą, o ką daryt, ką daryt šiais laikais. Pažiūrėsim, ar patiks. Na, kitų dainos dar labiau patinka nei mūsų, mūsų nelabai žino žodžių. Aš žino žodžius Margarita. Aš žino Berlina. Oh,
jau paplojam, jau paplojam. Tu dar pastarė, gal dar paplos. Jau, galėti merti. Ačiū. Norėtumėm sužinoti, ar čia daug yra, jau žinom, kad yra daug svečių, o galiai šiandien turi. O iš kur jūs esat? Gal yra iš Anykščių? Na, vienas yra. Į Vilniečių gal yra. O gal yra iš Kauno? Kauniečiai čia jau per toliką. Palaukot, žinas dainavo tik prieš mus apie Kauną, Kauną, tą. Na, tai kur tie kauniečiai? Nėra. Nėra. O iš kur dar esate? Ukmergė. Ukmergė. O mes važiavom iš kur? Iš Vilniaus. Iš Kauno. Iš Kauno. Važiavom ir atvažiavom. Bermiškų greičių. Išgers, Zanada. Kuriu pirmoji. Aš bijau, kad manęs nepagautų.
du dalykus. Pradžiai reikia iškelti kairę ranką į viršų. Kaip jūs keliam? Tada dešinę koją. Čia tik tie, kas turi tas rankas. Tada dešinę ranką. Na ir viskas, skrendam! Yeah.
Let's go.